Liucija, pirmavome tokias permainingos rungtynės, pirmavome 3-1 rezultatu ir pačioje rungtynių pabaigoje pergalė vis dėlto išslydo iš mūsų rankų. Kaip manai, kokios priežastys pagrindinės lėmė pralaimėjimą? Sėkmė, pritrūko sėkmės. Iš tikrųjų, komandos labai lygios, lygios jėgos buvo. Aišku, nuovargis ant galo, gal šiek tiek atsileidom, nes pirmavom 2 įvarčiais tikrai jau pasijūtė, pradėjom kontroliuoti žaidimą. Po to vienas įvartis, jos pradėjo kontroliuoti ir antras įvartis, sėkmės trūkumas. Tiesiog labai nepasiskė. Ar pavyko šiandien įgyvendinti trenerių uždavinius, ką buvo treneris suplanavęs prieš rungtynes? Taip, manau, pavyko. Rezultatas, aišku, šiek tiek nuliūdino pats rezultatas, bet žaidimas buvo tikrai neblogas. Manau, treneriui irgi visai prieš širdies. Asmeniškai irgi neblogas pasirodymas, buvo pripažinta Gintros universiteto geriausia žaidėja šiame turnyre. Kaip vertini savo pasirodymą? Na, nežinau. Gal nebuvau visiškai verta šio įvertinimo tokio, kad geriausia žaidėja. Tiesiog, ką galėjom padarėm visos kartu. Kaip manai, ką dar labiausiai norėtum patobulinti savo žaidime? Greičiau mąstyti reikėtų.